Labas rytas. Paliekus Arsbrukeną, pusė 11 jau ir 30 km. Tai gera pradžia, pusė darbo. Oras ne pats maloniausias, 3 laipsniai, smulkus lietus jau nuo pat ryto pila. Žiūrėsim kaip toliau. Žinau, kad rytoj Frankfurte visai neblogas oras, tai rytoj apčiūsim. Kamera užrasuojus, laukia lyja, pirštinės džiūsta, vlogas rendinasi, o aš geriu kavutę ir valgau krosamus. Bet manau, pardavėja, padavėja nenori duoti interneto tiesiog, tai įprasta Vokietijoje. Tai manau, reikės ieškotis arba tiesiog kelyje, nes kartais kelyje pagauna 4G, arba tiesiog iki McDonald'o pašokti. Nes McDonald's duoda Vokietijoje 3 valandas nemokamai naudotis internetu. Ir ką čia taip, gal man dašuto dėl ko vokiečiai taip skregina Wi-Fi'us, nes manau turi šitą kavinę, kažką mačiau iš Wi-Fi'us pasirinkimą, turi to interneto. Bet vokiečiai labai yra griežtai ant visokių parsisintimų iš interneto ir panašiai. Ir čia labai didelės baudos, jeigu kažką nelegaliai parsisinti. Tai aš manau, logiškai yra, kad jie todėl labai ir bijo duoti tą Wi-Fi'ų, kad tu kažko nepridirbtum ir kažko neprisisiųstum. Tai todėl va čia tokia ir problema yra toje Vokietijoje. Bus įdomu, kaip bus Lenkijoje. Lenkijoje niekad neteko internetu naudotis. Bet manau bus geresnis negu Vokietijoje. Nu, vis tiek, kaimynai. Tik ką buvau McDonald'e, kur nėra tualeto. Ta prasme, turim tai. Nėra tualeto McDonald'e? What the fuck? Tai ką, privalgai hamburgerių, prigeri kavos ir ką, turi šikti savo delną? Jau Vokietija susijim. Jau nuvyliai su interneto, dar ir su tualetais nuvilsi. Tai ką dar ir vietu šikpoperio šieną naudoti? Eina savo. Žiaur. Ta prasme, net Namibijos paprasčiausiame kempinge, kur viskas iš nendrelių supinta. Net ir ten buvo įbetonuotas gražus keraminis tūlikas. Oi, vokiečiai. Moka tik mašinas gaminti. Nu, bent va vienas toksai neblogas dalykas atsirado, tai visai neblogi tarp miestiniai dviračių takai. Nu, aišku, lapai tai lapai jau čia vokiečių bairiai, bet kiek pasižiūrėjau savo maršrutą iki Frankfurto, tai bus nemažai va tokių takų. Tai va bent vienas bonusas man iš Vokietijos. Na ir žinoma, miškai žiauri gražus dabar, viskas raudonuoja. Nors atrodo, tuo ir rudens pabaiga, tuo žemužė, bet čia nais šilta. Tikrai šilta. Prancūzijoje tai iš viso palmės auga, bananai auga. Vokietijoje kažkaip to nepastebėjau. Ai, nors prie vienos kavinukės irgi buvo vazonuose tokios palmelės kažkokios, nu. Jo. O dabar, kadangi judu, vis tiek mano dabar pagrindinė kryptis yra į šiaurę. Ir ne šiaip į šiaurę, o 700 km į šiaurę. Tai temperatūra tik tais didės ir šiltės. Žinoma, tas automatiškai gali lemti daugiau kritulių. Ir gal dar palmių pamatysim. Važiuoju per vienas paskui kitą mažus miestelius ir turiu pasakyti, automobilių salonų daugiau negu vietų, kur būtų galima pavalgyti. Visur. BMW, Mercy, Audi, BMW, Mercy, Audi. Dar kartais koks Mitsubishi arba Opelis išlenda. Bet visur ant kiekvieno kampo. Ten.
saloniukai, žodžiu. Nu ir buvo, koks vienas pasitaiko Chinatown. Jau 4:30. Tokia prieblanda nelabai maloni. Ai, nu va, sakau, upeliukai. Jo, daugiau bučių mėlyni. Jau tokia prieblanda nelabai maloni, bet man nedaug liko. Dar 10 km pavažiuosiu. Gausis 80 km. Visai neblogai. O rytoj kažkur prieš Frankfurtą turbūt sustosiu. Nes vakare bristi miestą nelabai apsimoka. Dabar, kad įdėčiau savo nustatytų maršrutų optimalių greičių, tai turėjau į dieną suvažinėti apie 85 km. Tai normaliai. Tai žodžiu, atvykau į savo nakvynės vietą, bet čia aš biškį dabar susiparinęs, tai net nefilmau daugiau nieko. Žodžiu, susidūriau su tokia įdomia problema. Mano powerbankas nekrauna mano telefono. Ir visai bandžiau ten jungti, išjungti ir panašiai. Nu gerai, tada galvoju apskritai, kas yra sugedę, telefonas, laidas ar powerbankas. Tada aš į powerbanką įkišau kitus, įkišau speedometrą ir įkišau kameros bateriją, veikia. Galvojau, nu gal čia tik laikinai dega, nu vis tiek, nu. Bet powerbanką buvau vakar iki 100 užsikrovęs ir dabar prie mano akių užsidegė 99. Tai vadinasi veikia. Speedometras kraunasi, charging. Ir tas kraunasi, žodžiu, viskas kraunasi. Nu gerai, supratau, kad su powerbanku problemų kaip ir nėra. Nu tai kas, tada turbūt belieka laidas. Paėmiau laidą, įkišau į kompą. Telefone buvo 8%. Dabar 9. Ir kraunasi. Tai pasirodo, turbūt mano kabelis, nežinau, gal kažkaip išsimalė ir nelabai dabar kontaktuoja su mano powerbanku, bet nuo laptopo kraunasi. Tai manau, šiandien vakaras kaip ir aiškus. Užsikraunu telefoną nuo kompiuterio. Kompiuterio tik pusę baterijos belikė. Tai rytoj susimontuosiu vlogą iš šiandien dienos. Ir kai bus pilna baterija telefono, rytoj tada bandysiu ieškoti elektronikos prekių parduotuvės. Ir manau, nusipirksiu. Nes aš neturiu ant tol. Šiaip visų laidų turiu po du. Po tris micro USB Type-C. Nu žodžiu, bet kai telefono, iPhone'o tik vieną teturiu. Ir šiaip brangiai mokėjau 20 € už kiek tą laidą. Šiaip čia sakė geras tas laidas, bet nu va. Nu jis ir veikia nuo kompiuterio. Bet nuo powerbanko nelabai. Tai manau, rytoj bandysiu su jas ieškoti elektronikos prekių parduotuvę. Pasimsiu atsarginę naują laidą iPhone'o. Ir manau, gal pasimsiu antrą powerbanką. Šiaip šitas powerbankas yra 20 000, kas yra neblogai, bet ką aš išsimatavau, kad jisai turbūt yra apie 15 000 talpos. Na, vis tiek neblogai yra ir aš jį turiu tik vienintelį. Daugiau aš neturiu niekur, visą laiką jį naudojau. Kaip ir buvo gerai, bet manau, tokie žaisliukai visą laiką praverčia, tai pasimsiu antrą kokį nors mažesnį ir naują laidą. Tai žodžiu, taip kažkaip ko nekrauna, o telefone vos 2%. Vis kažkas atsitinka, nieko ramaus nebūna. Yra, kad bent nuo kompiuterio kraunasi. Aišku, aš dar turiu kitą telefoną, HTC. Tai HTC jungtis Type-C. Tai o jų turiu 2 ar 3 laidus, tai manau, galėčiau su tuo telefonu biškį pajudėti. Bet nesinori čia tų kortelių keitaliot, po to dar kažko nekonektins, nu žodžiu. Tai rytoj planai kaip ir aiškus, na vis tiek rytoj būsiu šalia Frankfurto. Šiandien nuvažiavau 79 km, nu žodžiu, kilometrą pritrūko iki 80.
Nes principė čia nais prie tokio dviračių tako sustojau, laukai, žolytės radau. Tai visai nebloga vieta. Ir rytoj Frankfurtas, galima taip turbūt sakyti. Žodžiu, užburtas ratas. Iki.